Taip, o mes tęsime laidą ir dabar keliausime ir Arną kviesi pažiūrėti parodą, ištrauką iš parodos, kurios tema šokoladinis. Bet tai paroda visai ne apie šokoladą. Pažiūrėkite. Karinos Kazlauskaitės 4 metus kurti darbai gyvenant Norvegijoje eksponuojami mažytėje Argentum galerijoje. 8 intuityviai kurtų kūrinių paroda kviečia ne tik pasižiūrėti, bet ir pažaisti. Parodos pavadinimas Aja liubliu šokolad, rusų kalba, iš rusų kalbos išvertus aš mėgstu šokoladą. Ir tarp kitko yra suklaida, kurią palikau specialiai. Tam, kad žmonės mes darome klaidas ir jų ne visada reikia bijoti. O kilo iš asociacijų, tiesiog iš vaizdinių, kuriuos mačiau pro savo tėvų langus. Kliūdavo man už akių tam tikri daiktai, smulkios detalės, kurias aš vis galvojau, bandysiu atlieti, paversti į sidabrą. Bet su laiku kaupėsi tų daiktų vis daugiau ir daugiau, aš jas pakuodavau, dėliodavau, plaudavau. Ir aš vis galvojau, kad aš kažkada susidėliosiu man kaip iš mozaikos bendras kažkoks kūrinys. Jos kūrybai būdinga fotoinstaliacija. Konceptuali juvelyrika darbuose menininkė derina skirtingas medžiagas. Sidabrą, auksą, brangiuosius akmenis ir natūrales. Stručio kiaušinio lūkštą, odą, medžių sėklas ir kitas. Prieštaringų medžiagų naudojimas sustiprina gamtiškumo ir tirtinumo prieštarą. Iš viso yra 8 kūriniai, paveikslai, tekstilės kūrinys, iš kiaulės puslių konceptualūs papuošalai. Objektas ir be galo daug medžiagų, čia reikėtų vardinti labai ilgai. Autorio kūryboje meninės išraiškos siekia per asmeninę patirtį, kasdienius buityje naudotus, rastus ar draugų dovanotus daiktus. Paroda intriguojanti, įtraukianti į žaidimą ir žiūrovus.